pankė gal apie 5-6 metus sportuoju. Čia įprasta, visus pažįstu. Šilti žmonės sportuoja, tai taip atgaivai, gali ir pabendrauti, ir pasportuoti. Mažu mažiausiai 3 kartus einu į treniruoklius ir kiekvienai kūno grupiai atlieku pratimus. Aparto aš ir su dviračiu mėgstu važiuoti, ir bėgti, ir plaukimą va mūsų mastaičiuose baseiną lankau. Taip kad nemėgstu labai monotonijos. Ir darbe nemėgstu monotonijos. Jeigu prasideda monotonija, tai man labai liūdna pasidaro. Aišku, darbą keisti sunkiau, bet, pavyzdžiui, sportą daug lengviau yra pakeisti. Pavyzdžiui, čia aerobiką aš einu su moterim, labai rytiniai grupiai vieną sportuoju, tai taip truputį keistai labai, bet nieko, viskas gerai, labai įdomu. Palinkėčiau kūrybiškumo, sveikatos ir gerų emocijų. Dabar va, kaip tik vasara artėja, atsipalaidavimas ir atostogos. Taip kad atostogas išnaudokit sportavimui.